To the drums like pa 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 pa, slatted by the beaches, gotta have a secret left.
Kad sanka bus diskas toksai jau gyvenimo tikrai matęs, suskeldėjęs net nuo kaitros perkaitimo, tokio gal labiau netgi arčiau. Ir šiaip yra sudėlęs, tai reikia jį keisti, nu, jeigu norim važiuoti. Tai žodžiu, diską buvau užsakęs kitą, bet tas diskas pasirodo, kad jisai biški skiriasi. Šiaip jau, nu, atrinko man pagal analogų, šiaip realiai tik šitas variantas ir buvo. Nieko daugiau šis negamina, tik atskirai kažkaip disko šitam variantui, aišku, jis nėra pats populiariausias matyti už tai. Tai šiaip labai viskas panašu, bet galvasi, kad, nu, ir atstumai viskas, ten išlindimai, viskas tvarkuoja, bet vat, nu, šiaip konstrukcija šiek tiek skiriasi, čia skylės kitaip, tadadadadadad, bet tai dažniausiai nieko nereiškia, bet šį kartą reiškia va šitas įdubimas. Ten jisai kažkaip mažesnis ir gaunasi į šitą remiasi. Tai taip padedė, atrodytų kaip ir lygtai nieko, bet taip žiūriu paskui, kad kažkas ne to. Taip ir vos vos net jis vartos, jisai remiasi čia, o ne į tą paviršių. Tai žodžiu, gerai, kad susižiūrėjom šitą dalyką ir visada reiks šitus dalykus tokius susižiūrėti. Taigi žodžiu, dabar visko kito negalim gauti, nes nieko nėra realiai. Tai kitas variantas, gaunam diskatorių su disku komplektą, dar išminamas golis, tai žodžiu, paėmėm tokį variantą, aišku, žymiai brangiau, bet aišku ir geriau, ir kitaip nėra kur jau dėtis. Ir tada nutiko netikėtumas, nes niekad negali viskas 100% sklandžiai praeiti. Taigi, kai matome, čia neoriginal yra relė, jinai yra kuros ir bliu relė,
nustojo veikti kuros siurblys, neužsiveda mašina. Tai žodžiu, suradau, kur ta relytė, patikrinau, bloga, pakeitėm į kitą ir viskas tvarkoj.